Ketvirtoji misija - slaptas žvalgybos postas. Atvyksta pasiuntinys nuo sero ilgosios rankos. Tikiuosi, kai gausiu šią žinutę, viskas jau bus gerai. Ir tų erzinančių vilkų nebebus nei kvapo. Ir dabar norėčiau paprašyti paslaugos. Pradėk statyti stovyklą kunigaikščio Depiaus teritorijos pakraštyje, kad galėtume geriau įvertinti žiurkės kariuomenės dydį. Beje, nesvarbu, kokia bus situacija. Tu negali išsiųsti savo misijos įvykdymo patvirtinimo lordo Vilnamaiš. Žiurkė buvo išaugintas kaip vienturtis žemėse priklausančiams Depiaus giminiai. Kunigaikštis rodė malonę jo motinai užtikrindamas, kad ji niekada neturėtų mokėti mokesčių ir visada turėtų pakankamai išgyventi. Vieną dieną atvyko pasiuntinys ir atskleidė, jog žiurkės tėvas buvo tas pats kunigaikštis Depiaus, kuriam jo motina dirbo tarnaitė. Dėl nelaimingo atsitikimo, visa Depiaus giminė grįžtant iš atostogų pradingo jūroje. Tai paliko žiurkę sekant eilėje paveldėti kunigaikščio titulą. Susiras tinkamą poziciją ant aukštesnės žemės netoli teritorijos priklausančios kunigaikščiui Depius ir pradėk stovyklos statybas. Medinė pilis apsaugos tave geriau negu paprastas dvaras. Dar pasiimk keletą galvijų, nes ta žemė jiems labai tinkama. Nesirodyk priešams. Bet jei būtum atrastas, neleis nei vienam pabėgti. Šaudant iš aukštai, kalnai tavo lankininkams duos pranašumą. Sveiki, mano draugai, aš Vampas. Šiandien jau yra antrasis kartas, kaip mes žaidžiame Strongholdą pirmą. Toliau žygiuojame, bandome atsimti karalystę. Šiandien matote šią misiją, tiksliau šioje misijoje galėsime dėti jau karvių. Pagaliau, nu dar čia reikia very hard pasidaryti, žinoma, nes an easy taip per lengva. Ką žygiuojame tolyn, nes žodžiu, ant kalnų būsime kažkur. Sako pasidėti, žiūrime, ką čia turime. O, na, gerai. Tai gal čia arčiau kalno šaudyt galės lankininkai. Gerai. Pasidėsim granarį kur nors prie pat irgi. Reikia arti granarį turėti, arti, kad galėčiau apsaugoti iš karto, jeigu bandys kas jį sunaikinti. Pasidėsime metkirčių. Stirnos. Kaip man patinka versi šitą visą dalyką, jėgą. Reikia pasidėti. Galiu net pasakyti, jog per mažai medienas, tai negalėsiu dabar, reikia slaut, kol atnešti. Galiu pasakyti net, iš tiesų linksmiau versi, negu žaisti net jau pasidarė, nes taip linksma, nežinau, tas visas vertimas įdomu. Nu, jūs žodžius, žinai, taip toliau, senosios anglų kalbos labai nemažai žodžių yra. Žiauri jėga. Na ir žinoma, kai čia žaidžiame šitas misijas, tai jau patrūpti sunkėja, patrūpti vis sunkiau. Dar pirmosios šitas misijos, spėjau kokios pirmos šešios misijos ganėtinai tokios lengvos, neintensyvios. Galima ir ant 90 greičio žaidžiu, dar pasidėkime čia stockpile'o kokį vieną. Reikia pasidėti stockpile'o. Gerai, tuo pačiu galima pasidėti, kad darbininkų būtų daugiau tada. Bombų, o 60 medžių. Daug atnešė. Pasidėsime, žinoma, kad būtų sūrio mums neštų iš karvių, tik tai pieno sūrio greit viską suvarys, tik tai maisto bus daug. Pasitrauk mergaitį, bėga tik kokį tai. Reikia, žinoma, kad tai mums ir lankus darytų, tai davai pasidėkime porą gamyklų lankų, kad drožtų lankus, kai pradės drožtų. Keistai skamba drožtų. Kai kuriem gali nekeisti skambėti. Gerai, atneškit medžio. O jas, kiek jau neša. Ten vieną nusinešė lentą. Bet kai šitiek atneša, tai kad vieną kitą pavogė. Kaip matot, auksų dabar neturiu, tai reikės pakelti mokesčius. Juk pakelti mokesčius, nes neturėsiu aukso patobulinti savo, ta prasme, apmokyti kareiviams. O jei neapmokysiu kareivių, tai nelabai gerai iš tiesų ir bus. Reikia turėti ir pinigų, ir apmokyti, ir pastatyti, kad drožtų tos lankus drožyklų. Įdomu, auksas kainuoja pastatyti tą patį pastatą šitą auksą, ar apmokyti tą vieną senį, kad drožt galėtų.
drožai. Nusivydam lankininkų, žinoma, nes vis tiek polimą reikės kaip nors atlaikyti. Op, davai duokit padėti, čia dar padėsime firmų daugiau. Man vienodai, kad mano populiarumas krenta. Tegu būna keletą liūdnų žmonių, bet apginkime jau geriau savo karalystę nuo prieš ateinančių. Gynyba. Gynyba yra labai svarbus dalykas. Ei, duokit padėti. Kodėl ten neduoda padėti? Kas čia prevelnis, kas čia prišūdas. Na, maždaug čia dar apsitverkime. Kiek turime? 181 net aukso jau turime. Vau, wow, 62 populiacijos tik tai. Reikia pažiūrėti kaip su maistu. Dar kol kas problema ganėtinai didelė. Op, suveskime. Padėkime daugiau fermų. Reikia, kad neštų daug. Neaiškinkit, viskas čia gerai, pakankamai to maisto, visi patenkinti. A, gerai, kol kas mokesčius sumažinsim. Kok pinigų kaip ir užtenka. Gaila, kad neturime dar turgaus, tai galėtume parduoti. Apsitversiu čia visur, va, visokias skylės užpildysiu. Nežinau, čia akmenys, jo, čia gal dar uždėti. Kad nepraeitų priešai. O, sako, rado mūsų. A. Kokie mano įsakymai, žinoma, kad lankininkų reikia daugiau pasidaryti. A, ten keli jėtininkai. Galvau, ondas stebins mane. Toliau tveriamės. Net nežiūrėsiu, kaip bėga, ten keli jėtininkai, tai ką ten jie. Žiūrkės kariuomenė didžioji. Oi, kiek čia jūsų daug. Na, dabėgsit iki nors vieno pastato, ar ne? Ne, užpjovėt mano lankų dar... Ei, čia nelipkit. Tuoj, mano karalis, jums iš karto savo kaip duosti. Nušaukite jį ten. Po vilnių, o gerai. Turim daug maisto, tada už... Mokščius pakelsime iki... Minus 4, nes čia yra plus 4, tai... Išsilygina. O, pasilipkite viršų. Gerai, reikės pasidėti čia vartus. Žinoma, vartų reikia. Na, neduodam, tai čia pasidėsim. Gerai. Taip va, berods gerai turėtų būti, pažiūrim. Jo, gerai, neturėtų perlipti ten. Gynyba, gera gynyba. Sienas, tvirtas sienas. Na, prieš jėtininkus tai būtų kokie riteriai, tai šitas sienas mano staigiai tiesiog suvarytų ir viskas. Nieko neliktų iš šitų medinių sienų. Ei, sako, karvis mirė dėl kažkokio keisto, lygos kažkokios keistos. Kas čia per nesąmonės, ha? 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 Va, paveiksliukas. Ir dvėsta karvis. Negerai, reikia daugiau namelių. Nes tik darbininkai, tai dar galima padėti ir daugiau karvinių. Karvinės. Bet sūris iš tiesų labai lietai nešo, būtų ten kokios obolių fermos, tai ten staigiai tiesiog suparytų. Žiauri greit. Sratas, vaikštot. Gerai. Tai galima jūs suvesti ten į viršų. Op. Žiūrkės kariuomenė. Silpno kažkokia ta žiūrkė. Op, davai. O. Sako, skautai praneša kitą grupę. Pala, gal ir pro čia galės pult per tą šoną. Reikia ir ten lankinį. Gal čia, nežinau. Dėkime čia. Kur nors ne, neduoda. O. Gerai, porą padedam. Lankų irgi atnešė, tik trys. Na, žiūrgės kareivis, sako, jau atakuoja. Argi čia didelė grupė jėtininkų. Kas čia jo per patrulį? Nesąmonė čia kokia, na. Savo tais jėtininkais. Ant sunkiausio sunkumo lygio ten levelio to shit pasidariau ir tai very hard. Kur ten jie eina? Kodėl jie čia kažkur... Aš jį skylę palikau kažkur. Aš matau, metkirtis praeis kažkuris. Palikau kažkur skylę. Dėl to jie gal aplinkų. O gal tai ne. Gal tai tiesiog ten lengviau sunaikinti ir viskas. Na, šis kompiuterį neaišku. Vis tiek ir čia padėsiu dar lankininkų, nes jeigu pročiais, tai tada, žinai, geriau. Geriau, kad būtų lankininkų visur. Dar daugiau mokesčių galiu pakelti. Keliam dar daugiau.
Oi, pridėsiu lankų gamyklų, pasidarysiu armiją nesveiką, didelę, ištaškysiu viską. Kaip tai elgtų per mažai šitokie tokie mokesčiai nesveiki dideli? Čia mano valstiečiai turėtų verkti. Žinoma, skrandžiai taip pilni. Sako, senoji Besė elgiasi ganėtinai keistai, lyginant su kitomis karvėmis. Gali man jų pamėgnėti, ką čia? Morning, your lordship. Ką met kaip tysakys? Morning, your lordship. Ką vaikas sakys? Playing around. Maistas, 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 aš tiek priaugau svorio. O taip, išstorėjęs moteriškės, išstorėjęs. Pas mane visi privalgia tokie bus. Prijaučiantys maistą. Gal padėti daugiau? Ai, sakė, jau puolamas, ne? Na, argi čia kariuomenė? Nu, po velnių. Eik, tu šiktas tokį kariuomenę. Ką karioje pasakys? Eating grass. Daisy vardas. Vietininkai bėgo jau. Ir nei vienas jų nepriejo. Išgyvename priešų polimą. Tik čia daugiau reikia lankininkų nusipirkti. Jiem neįmanom bus manęs nugalėti. Žaidimo kurie galėjo taip pagalvoti, jeigu labai sunkaus lygą žaidė, tai turėtų būti daug ir priešų, žiauriai daug, nes dabar pinigų belekiek, lankininkų belekiek. Viskas nerealu. Viską tiesiog pakankamai. Reikės, iš tiesų aš ne tai, kad reikės, bet pradėjau savo žemėlapį kurti invazijos, tai kada uždėsiu jums atsisiųsti, kurie norite, norėtumėt pažaisti. Bet jūs stengiuosi tokį padaryti, kad būtų sunku atsilaikyti, tikrai sunku. Net jau, ta prasme, jeigu nemoki gerai žaisti, tai ir nelaimėsi, nes jau. Vien žodžiu, darau taip, kad man būtų sunku atsilaikyti. Jeigu man yra problema laimėti, tai reiškia, tada yra žemėlapis sunkus. Nes aš tikrai pakankamai gerai žaidžiu. Tai va, kada gal įdėsiu, kur nors galėsit atsisiųsti. Gal dar čia neaišku kada, nes ne visados turi laiko padirbėti prie patį žemėlapį. Tai nėra sunku sukurti, bet tada reikia balansuoti labai, ten ta prasme, va šitas invazijas. Nes jeigu per daug padarys, tai tikrai per daug ištaiškis, o jeigu per mažai, tai tada prisidarys visko ir visi žaidimo stalių lengvas bus, nes tiesiog bus lengva atsilaikyti, tai tokį balansą bandau padaryti ir kaip nors stengiuosi, kad net iš kelių pusių pultų, ne iš vienos, bet iš kelių pusių tuo pačiu metu. Tai turėtų būti iš tiesų įdomu, tai tarp upių tenais ir toliau kalnų, tokių miškų bus irgi jo pat žemėlapio dizainas, bet dar nežinau pilnai, kaip aš jį padarysiu ten. Dar taip galvoju, žinai, pasipiešiu, ką nori, žinai. Tokį, kokį įdomesnį žemėlapį. O, kiek jėtininkų, o ten per viršų varo, pora iš vis nebėga. Ai, jie palauk norėjo. Tokie, pažiūrėsim, kas bus. Jie ten per viršų varo po Vilnių. Bet mano lankininkai vis tiek da siekia. Ai, va, ko ten jie varo, jie norėjo mano metkirčius sudaužyti ir jie tai padarė. O, dar daugiau kareivių ateina. Na, davai, duokit čia. Nes aš lankininkų tikrai daug turiu. 64. O jie siunčia kelis iki jėtininkus. Vienas lankininkas gali laimėti bent prieš 2-3 jėtininkus, jeigu jį gerai valdai. Tai, sakyčiau, tikrai yra neblogai. O ką čia jau, o, keli bėga tik tai. Tikrai, kad bėga, jau bandė pabėgti, bet jiems nepavyko. Pamokim dar lankininkų. Žiūrkės kareiviai, atakuoja. Na, dar daugiau jėtininkų, bet dėja. Dėja, žiūrkės kariuomenė neprilygsta mano lankininkų gausiai. Na, lengviau, visą laiką lengviau yra gintis, ne, negu pulti. Tai irgi. Top, šaudam, bum. Dabar tuos metkičius nori. Ne, tu tai nepaimsi, čia man lankininkai pačios saugo 7. The enemy are vanquished. Bailiai sako, pabėgo. Mes turėjome jos pasivyti, nes jie tikrai mus išduos. Pergalė, na varom talin. Tu nuožmiai atstumiai daugumą žiūrkės patrulių, bet keltis jūs sugebėjo išgyventi paskutinį puolimą ir pabėgti. Nors ir netvyko naujų įsakymų, tu negali leisti pabėgėliams pasiekti kunigaikščio Depius ir atskleisti tavo pozicijų.
Penktoji misija. Sunkus pasirinkimas. Tu toliau vėjasi atsitraukiančius išgyvenusius kareivius giliau į kitą grafystę, bet pradedant temti, tu juos pameti. Tuo tarpu... Jie sutriuškina pusę tūzino mano patrulių ir bando įsivežti vieną mano grafiščių. Ką aš turėčiau daryti dabar? Nusiramink, depiusai. Visi pakankamai stiprus priešai pasitraukė prieš keletą sezonų. Tavo vyrai tikrai gali pasirūpinti keletą verkiančių nusikaltelių. Kodėlgi tau neatsipalaidavus ir atvykus į elnių medžioklę su manimi? Bet jie jau yra taip netoli manęs. Aš turiu kažką daryti. Tiesiog nusiųsk mažą bulties padalinį, kad neleistum jiems pabėgti. Tik tau lengva tai pasakyti. Atsipalaiduok. Kada mes grįžime iš medžioklės, problema jau bus susitvarkiusi pati. Pasitikėk manim. Kartą gyvatė buvo padarytas vienu iš turtingiausių gimtinės provincijų guvernatorių, kuris sugebėjo prasigyventi labai gerai, neužregistruodamas pilnai mokesčių, kuriuos jis surinkdavo. Bet sužinojus karaliui, jis iškart buvo siūstas čia į naujas koloniją. Per vieną iš pirmųjų mūšių jis prarado akį kovojant prieš tavo tėvą. Tą dieną gyvatė prisiekė, jog jis nenusiramins, iki kol neturėjo susmaigstytų ant spyglių nukirstų visos tavo šeimos galvų. Tavo skautai praneša, jog esi įstrigęs be pakankamai atsargų tęsti, ar kareivių prasimušti savo kelią atgal. Tavo vienintelis šansas yra kovoti čia. Jie surado stiprią gynybinę poziciją saloje, apsuptojo sraunių upių ir vienas iš tavo leitenantų jau pradėjo statyti bazę. Žemė aplink upę yra labai derlinga. Pasinaudok ją užsiauginti javų. Na, ką šį kartą gauname? Gausime javų fermų, malūną, na ir žinoma, kepyklų. Šaunu, gerai, sunkumas ant sunkiausia padaryta. Varysime toliau, bandysime atsilaikyti prieš priešą. Pasidėt granarį, pasižiūrim žemėlapį dar. Na, gerai. Na, tai, bet žinoma, granarį pasidėsime prie pat čia kur nors, kad kepėjom būtų paprasta. Kodėl nekepėjai, man atrodo? Va, kodėl nekepėjai? Kepėjai irgi turėtų būti gerai, tik tu tešlą minkti, taip toliau, tik viskas stipriai, raumeningas rankas, žinot. Kadangi kepėjai vyrai, taigi bang, bang, bang. A, gerai, padėkim. Čia dar medkirčių. Mediena yra labai labai svarbu. Ką be medžio darytume? Žinoma, pasidėkime javų irgi. Nes javų fermos iš pat pradžių labai užtrunka, kol apdirba jas. Užsėja viską, tai toliau pradeda augti, o paskui, kai jau įsivažiuoja, tai tada greit neša, net jau per daug būna pastovi. O, lankininkų gavom, tai reikia suvesti iš kart, čia karalius atėjo komanduoti, jam norėjo, ką čia jūs stovit, ką čia jūs daro, davai, eikit į savo sargybos postus. Pus iš tenais, iš šiaurės rytų pusės. O, jau neša medį, jau neša. Kai 90 viskas taip greit vyksta, atneša medienos, taigi, matote, ten jie kapoja iš pat pradžių. Paskui ten užsės dar, ten, jas, kiek daug darbo jiem. Na, va, turėtų užtekti tiek. Šešių visų. Visos šešios firmos. Žiūrim, ką čia turim dar. Jo, sako, kai nėra mokesčių, čia vienas dalykas, bet kaip apie mažą dovaną. Davai, duok dovaną. O, jau pjauna. Reikia malūną, reiškia, reikia malūną. Bang malūnas. Mažai darbininko, tu aš jums parodysiu, mažai darbininko. Va, namelių, imkit, bent 4, iš viso 3 jau. Tiksliau, iš viso 3 padėjau. O, pasitrauk, vaikė. Nebėgiok čia. Kepėjas bus. Kepiklų district, ar kaip ten lietuviškai, nežinau. Va, sudėdam. O, kiek kepėjų bus, keps materiškės, keps. Gerai, padarykime, kad ir lankus gamintų, žinoma. Medžio trūksta. Tai kur tie medkirdžiai? O, ateina vienas.
26 gerai, o velnis blogai padėjo. Na dabar jau negriausiu. Neapsimoka visiškai išgriauti. Maistas jau baiginėjasi, bet kepėjas tai pradės nešti viską. Greit. Gerai, reikia pasidėti. Medienas vėl reikia. Povelnių tą medieną. Reikia daugiau metkičių pasidėti. Čia dar padėkim vieną. Gal ten dar galima porą. Pum, bum. Padinam porą. Dažinamo namelių reikės. Ir vėl medienas surūksta, bet atneša daugiau. Bang, turime. O, patobulėjo namelis. Hovel. O man įdomu, kaip patobulėjo namelis, ar duoda, atsiranda, prasme, daugiau žmonių. Iš to namelio gaunasi, ir kaip, va, tas įdomu. Pavyzdžiui, plus 2 dar kokie papildomi, ir kažkas panašaus, tas įdomu, kažkaip neatkreipdavau dėmesio seniau. O, blogai. Nedidelė grupė žiurkės kareivių ateina. Čia nais mus puls. Va, neškite lankus, seniai. O, patyrę lankų drožėjai. Čia reikia užsitverti, kad nebėgtų pro šitą pusę. Op. Kai bėgs aplinkui, žinoma. To the ramparts, jie ateina prie ramparts, tai čia tipo prie sienų kažkas panašaus. Op, studinam viską. Keli lankininkai. Ui, ten ne keli lankininkai. Na, tai pirmą ataką gali ir karalius pirmą ataką kaip ir pasirūpinti. Ta neaišku, ką čia jie padarys man blogą. Na, galai, karaliu, pasirūpink keliais jais. O, tie jėtininkai nieko nereiškia. Tiek čia karalius su savo didelio kortą jų tas jėtis suskaldys pralaužti. Bang iš savo kortą. Nebėra. Toks tas ir žiūrkės polimas buvo, gerai. Pakeliam iki aštuonių. Padėsime, žinoma, daugiau gamyklų. Not enough gold, my lord. Nepakankamai aukso, mano lordė. Sako. Tai, tegul atsiranda auksas. Man pasiteisinimų nereikia, man reikia rezultatų. Op, ten užtvėrim. Čia galim užtverti. Bum. Op, pasididom vartus. Aha. Kažkėl visą laiką kompiuteris padarytas taip, kad jis bėgtų prie vartų, kiek pastebėjau. Jeigu bus tik vieni vartai, tai prie vienų vartų maždaug ir bėga, tad dažniausiai atakuoti. Na, nebent jau ten visiškai iš kitos pusės juos paleidžia, tai... Jo. Gerai, reikia... Gal dar pasidėti... Taip pat tvorą, gal kaip nors, taip pat dar... Bum. Prikrauti, op. Padėkime šitų... Stovų. Na, kaip su lankais, o atnešė. Gerai. Padarysime lankininkų. Reikia dar vieno namelio. Padėsime namelį, ką vaikai sako. Playing around. Na ir gerai, žaiskit. Sako, su šitais daviniais, tokio davinį, ta prasme, maisto, tai tikrai lepinimus. Na ir gerai. Kartais reikia palepinti savo valstiečius. O, gerai. A, taip la, jūs bėkit ten geriau. O, labai gražiai suėsite visi. Viskas normaliai, kaip su maišais sekasi. 10. Reikia daugiau fermonės. Jeigu nelabai yra, keliam ekonomiką. Ką daugiau daryti? Keliam ekonomiką. Šitie, nebereikia tavęs metkirti. Laisvas. 760 auksų. Na taip. Galime daugiau lankų pasidaryti, jeigu tas dar vaikas pasitrauktų. O, ką jis ir padarė. Šaunu. Nuostabus. Medienas trūksta. Vakas būna, kai pradedi greuti metkirčius. Bum. Pridedam dar 4, gerai. O. You do not have what it takes to defeat the likes of me. Sako, pasiruošk, kaip supratau, drebėti ir klopėti prieš mane teisme, kažkas panašaus mano teisme. Taip toliau, tu neturi, ta prasme, nesi toks stiprus, kad įveiktum mane, tokius žmonės kaip aš, kažkas panašaus. Jūs karo vadas didysis. Žiūrkė, puol, žiūrkė. Gerai, gal čia prisikalbėsiu dar. Kokiu katapultų prisineš. Na gerai, tik daug lankininkų. Ai, pala ir jėtininkų, ten matau viršui kojas, šiek tiek matosi. Matote, ten pačiam viršui. Matosi kelias kojas, man rodas. A, gal ir ne? Gal man vaidenasi ten?
Ne, a, yra jėtininkas vis dėlto. Na, ką, lankiorai, bėgiojate. Viena problema, jūs neturite nešiojimų skydų. Todėl manęs neįveiksite. Įskyrus ten tie, kur šaudo belia kaip. Tik 8 liko mano. Dar išgriaus mano vartus. Ne, taip negalima. Lankininkų pastiprinimo reikia. Žiūrėk, dar prisišnekėsiu, net laikiau beveik polimo jo, tai... Čia iš tiesų nėra gerai. Ai. Tuoj va, op. Dabar tikrai atlaikysiu su tie gamyklų, pažiūrėkit tiesiog. Oi, ne dar padariau. Oi, jie praėjo pro kitą pusę, kas per velnis? Eina šik. Lipkite į viršų ten. Eina savo. Rekrūtų nėra, nieko nėra. Kas čia dedasi? O, jas. Jo, aš matau, kaip stipriai atsilaikė mano pilis. Išgriovė ten, vos nepraėjo. Gal dar čia apsitverti. Taip, eina savo, vos nepraėjo šūdžiai. Su šiktai negerai. Vagim negerai. Reikia apmokti daugiau lankinės. Kaip sekasi čia? Gerai, reikia dar vieno malūno. Sakiau, reikia dar vieno malūno. Na, padėkim du. Prie to patiezą. Na, ne, fermo neapsimoko dėti. Lietokai medį neša žalčiai. Padarykim tai. Jūs išgriaunam. Ta dar paliksiu, nes jau tam nebedaug iki pjovimo. Ir žiūrim, ką čia turim. Ką ten nelabai apsimoko dėti. O, vėl reikia lankininkų. Bang. Skill bang. Neapmokė dar dviejų. Gal reikėtų taip va padaryti. Čia išgriaunam. Pum. Padarom taip. Užtverkim. Čia gal taip reikėjo. Gerai. Vienu per daug ten padėjom. Užtversime. Gerai, ir padėsime va čia tokių. Op. Kad galėtų ginti mano kariuomenę. O jėlis, kaip greit lankos dabar daro, kad tie gamyklos, tai čia tiesiog nuostabu. Tiesiog prakeiktai nuostabu. Mokome dar keletą. Op, suvesk į aukštą. To the ramparts. O, vėl žiūrkai žinai. The glorious forces of Depuis will brush you aside, as I would brush a fly from my arm. Sako, išgazintas esi, na, glorijas, tai dabar smė labai kilmingas, taip toliau, kariuomenės Depuis tave nušluos, na, ta prasme, aš vis nušluos ir sako, kaip nušluosiu, kaip musę, ta prasme, sutraiškysiu musę, kaip nuo savo rankos kažką panašau. Na, vienu žodžiu, šodinai paaiškinau, bet sakė tai jokingai. Lankininkų dar daugiau, žiūrim, kas čia vyksta. Atsitraukiam. Per daug katapultų. Visi į vieną poziciją subėgit. O jezus. Sakiau, lengva bus. Eina šiek tiek, kiek lankininkų. Nedaug. Kur mano karalius? Kur karalių padėjo? Šaudykit tos lankininkus. Ne lankininkus, o jėdininkus, tiksliau. Vienodai tie lankininkai sušikti. Wow. Jūs matėt, kiek katapultų jis turėjo, po velnių. Nerealiai daug katapultų. Wow. Tiesiog wow. Žiūrkės kariuomenė. Čia gal ne pabaiga? O, pabaiga, gerai. Sako, mano kvailiai kareiviai pilai, ta prasme, neįvykdė mano įsakymų, taip toliau, bla bla bla, jis nesąmonės pat padarė kažkokias šūdžius, žiūrkė. Laimei, tu išgyvenai dar vieną polimą ir sugebėjai atimti papildomą grafystę. Vos tik nusėdus mūšio dulkiams atvyko pasiuntinys, kuris iškvietė tave atgal. Tu esi įsitikinęs, jog lordai bus patenkinti tavo pasiekimais.
Na, ką man, draugai. Ko gero, užteks jau. Kitą kartą matote, iš žiurkės teritoriją jau varysime, veršimės tolyn. Turėtų būti įdomu. Bet ilgesnės dalies jau negaliu padaryti, nes tas vertimas iš tiesų užima ir nemažai laiko. Ne tai, kad vien įdomu, bet ir laiko nemažai suryja, tai... Na, ką, ačiū, kad žiūrėjote. Iki.